Sąžiningumas tai nėra duotybė, kad sąžiningumą reikia nu kaip tą deimantą šlifuoti nuo pat darželinuko iki aukščiausio lygio, iki pat prezidento. Ko aš jums visiems ir linkiu. Skaidrus. Mes. Skaidrus. Jūs. Skaidrumą kuriame kartu. Ko labiausiai reikia, kad žmonės jaustų daugiau teisingumo ar pasitikėjimo vieni kitais? Mano nuomonė, reikia pačių žmonių noro tikėti ir pasitikėti. Jeigu kiekvienas iš mūsų būtumėme sąžiningi, mūsų gyvenimo kokybė pagerėtų. Gerai, tai kas yra korupcija? Nežinau tiksliai, mano nuomonė. Mano manimu, korupcija yra kyšininkavimas. O jūs žinote, kokios būna korupcijos pasekmės? Žmonės gavę kyšį apie nieką daugiau negalvoja, vien apie pinigus. Negirdi nieko apart pinigų šlamesio. Ir pasirengia tiesiog nutylėti. Bet žmonės nesusimasto, kad peržengia ribas, jie praranda ne tik garbę, sąžinę, bet galiausiai ir laisvę. Būkite protingesni ir nedarykite klaidų, kad vėliau netektų gailėti.